Sveiki, šiandien spalio 27 diena, rinkimų diena jau prabalsuota, kaip sakant, pareiga atlikta, 976 karo diena, ilgai nebuvo eterė, apie 2 savaitės, specialiai nebuvau, ilsėjausi, iš tikro dirbam daug, jeigu tai galima pavadinti poilsiu, nudirbta daug, beveik 10 tūkstančių kilometrų prasukta, Lietuva, Ukraina, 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 Lietuva ir taip toliau. Bet rezultatas pasiektas, pasiekti testai, geri feedbackai, daiktas dirba. Kol kas apie jį dar nekalbėsiu daug, laukiu paskutinių rezultatų. O šiaip fronto linijoje tikrai sunku. Galima sakyti, yra keletas tokių grėsinčių apsupimų. Du tai tikrai, trečias toks klaustukinis. Aišku, pasirodė informacija, kad iš rusų kanalų, kad Selidovas jau užimtas, aš jau mačiau reportažus, Rusija jau Selidove centre, bet pasirodo taip nėra. Nes kadangi Selidovą gina draugai, kai sakau, brigados vadas geras draugas, kurį pažįstu jau nuo 22 metų. Bachmuto, kada buvau tenai, kada skraidėm su lėktuvais, tai gerai susipažinę, daug padėta. Tai šiam momentui vadovauja viena iš brigado, būtent Selidoje. Jie stovi, laikosi, taip, sunkiai. Situacija įdomi, praktiškai prieš 2 dienas buvo tai, kad kas 20 minučių naujagų šturmo grupė visi judėjo į priekį, nesvarbu, žuvo, nežuvo prieš tai ėjusi, juda kita grupė. Tai įsivaizduokit, kokius meta resursus, kad paimti Selidovą. Apie tai, kodėl tai aktualu, turbūt apžvalgoje pamatysim. Taip pat pasirodė geras klounas, Vladimiras, kaip sakoma, Vova. Su pranešimu, kad apsupęs yra 2000 ukrainiečių karių, bet kol kas aš net neįsivaizduoju, kurioje vietoje tai būtų galima padaryti. Čia yra žemėlapį keletas vietų, bet tikrai to nėra. Tai ką, dar kartą dėkui, kad stebit kanalą, spaudžiat like, prenumeruojat. Aišku, prenumeratai yra aktualu, remiat per Contribee, remiat už labai labai ačiū, galit padėkoti tiesiog į YouTube kanalę. Taip pat grįžau į Telegram kanalą, bet negaliu atgauti kanalo. Bėda, kol kas negaliu rekomenduoti, kad stebėkim tą kanalą, bandau jį susigražinti. Nulaužė Telegram paskyrą, kvailas buvau, paspaudžiau draugui vienas, pasiuntė draugas, prabalsuok už mano vaiką, nu kaip neprabalsuosi. Kvailai pasielgiau, nepaklausęs, ar tai nėra pakiša, kaip sakant, išdurkė. Tai taip ir pakliuvau ant to kabliuko, nulaužė mano paskyrą, šiaip netai pastačiau dabar, bandysiu statyti prieigą prie kanalo, nežinau, jis ten rodo, nerodo, nes man nieko nerodo, tai sorry, kaip sakant, Telegram kanalas laikinai bus turbūt neegzistuojantis arba teks per naujo paleisti. Tai va, dar kartą dėkui jums, kad remiat, palaikot ir judami priekį su apžvalga iš fronto linijos, kaip tik atsidarėsi su Sudža, tiksliau, Kursko rajoną. Kai matom pagrindinės pajėgos, kaip sakant, ką rusai daro, tai viena iš pagrindinių krypčių tai yra Liubimovkos kryptis čianai. Aišku, čia bando pult, kaip sakoma, rusai šita kryptimi, bet tam toj krypti taip pat yra ir pavadintas mirties kelias, kai matot, kad jis yra apsuptas iš visų pusių. Ta prasme, negana, kad ukrainiečiai sugeba atakuoti flanguose, nes čia nėra gynybinių linijų, apie kurias mes galime įsivaizduoti, kokios yra Donecko srityje. Čia vykdoma labiau manevrinė gynyba. Tai šitoj vietoj rusai šitam kelyje yra praradę virš 200 vienetų technikos. Aišku, vėlgi, ir ukrainiečiai yra praradę Kursko srityje technikos nemažai, bet šiam momentui tai sakyčiau, kad tai yra vis tiek aktualu ir ataka praranda rusai, tai vat iš tos pusės jie bando daryti spaudimą, bet kol kas šitas spaudimas yra įstigęs, nes kol daina iki, galima sakyti, kontaktės linijos, jau būna sudaužyta kolona, iš jos nieko nelikė, likučiai bando kažką daryti ir tokiu būdu jie stringa. Tai čia tikrai vyksta labai didelis spaudimas. Aišku, Rusijos kariuomenė negaili ir kabų. Per dieną būna apie 60 kabų nuleidžiama būtent šitam rajone. Labai kenčia Sudža. Galima sakyti čianai, nes tai yra vienas iš pagrindinių logistinių kelių Sudžai. Aišku, reikalinga rusams judėti būtent Sudžos kryptimi, atkirsti Sudžą, įeiti Sudžą.
ir perkirsti būtent logistinį kelią. Tai aišku, vienas iš tikslų yra išėti į šitą kelią, perkirsti ir tokiu būdu praktiškai sustabdyti logistiką, kuriuo dabar vykdoma būtent Kursko aprūpinimas. Yra čia dar keletas tokių šalutinių keliukų, bet pagrindinis logistinis kelias yra čia ir jis yra tikrai apšaudomas. Čia turi ukrainiečiai daug bėdų su logistika, logistikos daug technikos yra sudaužyta, bet rusai stengiasi jį atkirsti ir pagrindinius mūšius vykdo lygiai taip pat šitą kryptimį, todėl čia būna iki 60 hubų per dieną. Nežiūrint, kad tai yra Rusijos teritorija, jie kitaip nemoka kariauti. Rusijos, ne Rusijos teritorija, jie atakuoja kabais, tai ką moka, sulygina su žeme, viską, kas juda, nejuda, stovint ant pamatų ir taip toliau, viską lygina, viską greuna. Šitoj vietoj Rusijos taktika aiški. Aišku, pažiūrėsim, į ką tai išsivystys, kol kas ukrainiečiai čia patiria didelį spaudimą, bet kaip matomi, rusai nestipriai pajudėjo į priekį. Galima pasižiūrėti nuo paskutinės mūsų apžvalgos, jeigu taip, kas pasikeitė, neišeina, taip, galim pažiūrėti. Yra labai nedidelis pakitimas, sakykime taip, nuo 16 dienos, kai matot, atkovota atsitraukė iš Olgovkos, čia buvo sušaudyti 9 ukrainiečių kariai, žinot patys apie tą situaciją, tai dar kartą parodo, kad dronistai tai nėra ideali pozicija, apie ką bando reklamuoti ukrainiečiai, kad ateikis, sėdėsi saugiai. Tai buvo sušaudyti 9 dronistai, už tai, kaip sakoma, desantas atkeršė, buvo daug sunaikinta 155 jūrų pėstininko brigados. Tai vat šitoje vietoje, kai matot, pagrindiniai mūšiai ir vyksta didžiausi mūšiai čionai dėl Olgivkos ir šiaip bando atstumti. Aišku, vieno dalyko, ko mes nematom, tai kad šitas žemėlapis neparodo kitų puolimo krypčių, kurios yra iš tikrųjų ir nebloga pažanga padaryta. Yra šita kryptimi ukrainiečiai juda. Kiek giliai? Sunku pasakyti, sakyčiau, bet realiai yra kalbos, kad judama link Kurčiatovo elektrinės, kuri yra vat, už nešiais dabar taip. Tai vat, link Kurčiatovo elektrinės. Link bandoma judėti, bet kol kas Lygovas, va čia vat, kol kas iš tą kryptį. Kiek pavyko į priekį, pajudėti nieks negali sakyti, bet kol kas ukrainiečiai, kaip ir sakau, vykdo manevrinę gynybą, puolimą, todėl nesitvirtina stabilių pozicijų įrenginėje ir tokiu būdu sudaro didelės problemas rašysams. Aišku, jie buvo priversti čia daug permesto, jeigu kaip pasirodė informacija ir Pietų Korėjos kariuomenė yra permetama į link šitos krypties, tai galima sakyti, Pietų Korėja bus įtraukta į karą, bet pasaulis į tai tikrai dar kol kas nekreips dėmesio, kaip sakant, labai daug nesakys, bus pagrumota, pasakyta, kad labai nepatenkinti, nes tai yra Rusijos teritorijoje operacija vykdoma, bet jeigu žengs į Ukrainos teritoriją, gali šitam kare daug kas pasikeisti. Aišku, gali pasikeisti ir požiūrės pačių Šiaurės Korėjos karių, nes jie visą gyvenimą pragyvenė uždaroj zonoj, kaip sakant, uždaroj valstybei. O čia ir internetas yra, nu, koks bebūtų filtruojamas, nefiltruojamas prieiga prie visokių socialinių tinklų ir taip toliau. Nemanau, kad tai ilgai tęsis, kad jie sugebės tai išlaikyti. Pasirodė, kad šitam visam kontingente yra apie 500 karininkų, iš jų 3 aukšto lygio generolai, tai reiškia, tai planuojama įvesti ne mažiau kaip vieną diviziją. Pagal tą skaičių, kad duoda apie 12 tūkstančių, tai ir būtų arti divizijos. Pasižiūrėsim, kuo jie pasižymės, ar tai jais į Ukrainos teritoriją, liks tik tai užnugariai ir kovoti tik Rusijos teritorijai. Tai parodys, manau, laikas. Aišku, visi sako, kad tai jais, bet nereikia pamiršti, kad čia kovos ne savo teritoriją, ne už savo žemę, už kažkieno kito įsitikinimus. Tai gali būti visai kita kova ir kitas patriotizmas, kai sakau, jo gali ir nebūti. Matėm daug tokių karų, kur žmonės kovoja už savo tiesą, teisę ir jie laimi. Tai va šitoje vietoje pasižiūrėsim. Manau, kad
bus daugiau psiopsinė operacija ir iš to bus tikrai didelis, nu, sakyčiau, šnipsas. Čia yra mano nuomonė, nes tą patį čečienai parodė, kol jie kovoja savo teritoriją, jie yra kieti vyrai, jie žino jak, jie kovoja, žinau už ką, nesvarbu, Rusijos pusė, ne Rusijos pusė, bet tai yra kovojama už savo įstikimą, už savo šalį, už savo vertybės. Čia už ką? Už tai, kad du diktatoriai susitarė. Nu, pasižiūrėsim. Taip, galima judėti toliau. Būtų taip, toliau sekanti kryptis, tai yra čianai, aišku, atsimenat, kad čia ukrainiečiai išvalė šiek tiek teritorijos šitoj vietoj, apie 400 hektarų išmušė Rusijos karius iš miškingos teritorijos ir taip atlaisvino, čia yra 2 savaičių bėgi, kur aš nebuvau eteryje. Daugiau proveržio šitoj teritorijai nėra, mūšiai įstrigę, kaip ir matom, Ovčianskė, situacija yra be pakitimo. Sunku pasakyti, ką tai įsivystis, nes čia, sakyčiau, mūšiai yra įstrigę, kol kas patinė situacija. Jeigu judant toliau, tai va čia darosi įdomi situacija, būtent Sinkivkos kryptyje, galit pažiūrėti, kaip keitėsi per 2 savaites. Galima sakyti, eiga, imkim nuo 12 dienos, kai matot, buvo priešas čianai, dar galima buvo naudotis perkelą po apšaudimais iš dalies, judėti buvo galima, aišku, jau tik tai judėjo koviniai daliniai, kurie yra kontaktinėje linijoje, o toliau visi kiti judėjo jau kitojais maršrutais. Tai kai matot, rašistai vis dėlto padaro pleištą, greitą prasiveržimą į priekį ir po biškį bando plėstis, tai ką ir dabar daro. Aišku, vienas dalykas yra nesuprantamas, kodėl ukrainiečiai nebando kontratakuoti, tai yra kontratakuoti per flangus. Viena kryptis, labiau, kad yra tikrai šitoj pusėje kovinės brigados ir neblogos kovinės brigados ir kita kryptis. Ir tokiu būdu šitą pleištą sunaikinti. Galbūt tai bus ir padaryta, laukia, kad kuo daugiau įvestų savo pajėgumų rusai čia įmestų. Nes kitu atveju iš čia rusai ką darys, tai pirmas dalykas, kadangi išėjo ant perkelą Senkovkę, tai vienas iš dalykų, ką bandys daryti, aišku, keltis per perkelą, užimt placdarmą ir, aišku, vėl judėt lyg Kupianskį Vuzlavoj ir Kupianską, nes iš čia pasirodo yra lengviausiai judėt arba judės šituo keliu. Kol kas žiūrėsim. Nes šiai dienai mūšiai vyksta būtent tiek į pietus, plečiamas flangas, tiek į šiaurę. Tai va šitojo vietu. Kol kas situacija, galima sakyti, iniciatyva Rusijos pajėgų naudai. Apie tai kol kas sunku kažką pasakyti. Aišku, kita kryptis yra Andrijevka, kur matom lygiai taip pat rašistai biški bando pleištą daryti ir tokiu pačiu būdu išeit ant Borova perkelos. Aišku, čia jau šitoje vietoje prasidėjo gyventojų, Ukrainos gyventojų evakuacija, iš, kadangi ruošiasi intensyviems mūšiams. Tai vat rusai ką padarė, apčiuopė silpnas vietas ir per flangus bando kautis. Aišku, čia jeigu išeis ant Borovajos, šitai grubu, ukrainiečių grupiruotėjai, kaip sakant, pajėgoms bus tikrai labai sudėtinga. Nes kadangi atsitraukimo kelių nebus, praktiškai reikės spręsti, kada reiks atsitraukti, o čia bus labai didelis iššūkis, kada atitraukinėti iš Lozavaja krypties pajėgas, kad jas išvesti, kad nepalikti apsupime, nes čia persikelt per Oskylą bus sudėtinga. Šitoje kryptyje čia dar įmanoma atsitraukimus daryti įvairiuose vietose, yra ne vienas pravažiavimas, teko pačiam čia keltis, ne per perkelą, bet į laikinai įrengtą perkelą, čia nėra sudėtinga įrengti, tai manau, kad čia rusams bus laiko minimum pusiai metų darbo, kad išlaisvintų jie savo vadinamą teritoriją. Aišku, okupuotų, kitaip sakant, jie sako išlaisvintų, tai vat, įsivaizduokim, kad tai operacija truks tikrai nemažiau pusę metų, tas pats ir čianai. Reiškia, šitoj kryptyje mes turim dar pusę metų žaidimo. Jeigu kris ukrainiečių pajėgos greičiau, tai bus tikrai tragedija, nes bus paimtas Kupianskas, Kupianskas Vuzlavoj, aišku, paėmus Kupianską, Kupianskas Vuzlavoj, rusams atsidaro visai kitos galimybės, tokios, kad jie galės pristatyti iš Valuikį konkrečiai, per geležinio kelio liniją, tai turim Valuikį, turim geležinkelio liniją į Kupianską, kažkaip tai taip, Vuzlavoj,
krovinius, tai reiškia, galima greitoju būdu bus pristatyti ir paprasčiau krovinius nei keliais arba kitom transporto priemonėm, kaip sakant. Geležinkelis yra greičiausia ir geriausia kol kas rusų logistinė arterija, kuri gali pristatyti krovinius labai greitai ir dideliais kiekiais. Tai va, turim tokią situaciją šitoje kryptyje. Toliau mes judam žemyn. Tai turim dar vieną situaciją nedėkingą Terni į Ivanivką. Tai čia rusai lygiai taip pat pelečia plasdarmą. Galim pasižiūrėti. Kai matot, per 2 savaites rusai atkovojo šitą teritoriją ir praktiškai uždarė lengvą išėjimą, beliko tik tai išėjimas per Terni, Jampolivką arba šitoj tarp Jampolivkos ir Torske. Čia jau į šitą plasdarmą tai gali per flangus bandyti kažką daryti. Tai vienas iš apsupimų greičiausiai grėsė šitoj vietoje nedidelės grupiruotės. Ir čia kol kas, aišku, greičiausiai atsitrauks už upelio ir apsupimo nebus. Toliau vienas iš variantų, kas gali būti Dibrovo kryptis, eiti link Torske ir uždaryti šitą grupiruotę, ką dabar matome. Tai va, čia turėtų sumesti didelės pajėgas rašistai, bet kol kas negaliu identifikuoti tokių dalykų, nes šitoje krypti būtent ukrainiečiai laiko iniciatyvą ir tikrai neleidžia rašistams judėti į priekį, atvirkščiai juda jie į priekį šiek tiek šitoje vietoje. Taip, toliau mes keliamės žemyn. Bilohirovkoje situacija be pakitimų, bet čia rusai rašistai bando daryti daug puolimų Bilohirovkos kryptyje, bet kol kas be pakitimų. Aišku, sekanti kryptis išlieka aktyvi Chasiv Yar, čia yra tikrai sudėtinga situacija. Rašistai bando tiek per flangus per Grigorivką ir Ivanovskę kryptimi atakuoti, tai yra būtent vienas flangas apeiti ir kaip matom, kad jie bando daryti apeimą šitoj kryptyje, sakykime, kuriais, sunku pasakyti, bet bent jau, aišku, dar žaidžia savo žaidimą, kad bando tiesioginiu eiti šitaip. Flangai jau po biškį juda, kai matom per kanalą persikelę, Siverskį Donetską kanalą, būtent rašistinės pajėgos ir čia jau dabar turi iniciatyvą. Aišku, yra laiko klausimas, kada krys Chasiv Yar, nori, nenori, jisai, kaip sakau, laikosi, bet kiek laiko laikysis yra sunku pasakyti, bet kaip gerai įrengta gynybinė tvirtovė, jinai stipriai laikosi ir gan ilgai atsilaikė, kaip matom, dabar turbūt mažiausiai 1.5 metų jie negalėjo net persikelti per būtent kanalą, kuris eina kažkur tai vat šitą vietą ir vis dėlto dar nėra jis pilnumoje perkirstas, tai vat įsivaizduokit, kaip puikiai iš Chasiv Yaro gynybą laiko ukrainiečių pajėgos. Taip, toliau mes turime Torecką, ten situacija jau yra, galima sakyti, kritinė, Toreckas yra iš dalies prarastas miestas, aišku, vėlgi, čia vyksta gatvių mūšiai, miesto mūšiai. Pačiam Torecke kol kas New Yorko kryptyje, kaip ir įsitvirtinė buvo, galim pažiūrėt, kas pasikeitė. Turi šiokius tokius pasikeitimus, labai nedidelius, tai yra pilkos zonos praplėtimas, kur tapo niekieno žemė, o Toreckas juda į priekį. Bet juda būtent siauram gatvelėm, ir tokį pasidarė plėšti. Greičiausiai bando išėti ant centro, tada bandys plėsti plasdarmus. Žiūrėsim, į ką tai įsivystys, bet kol kas irgi Toreckas nekrenta laikosi. Aišku, jiems buvo reikalinga išėti per New Yorką ir būtent tą, ką jie bandė padaryti, bet čia Azovas tikrai sustabdė. Tikslas buvo flanguot ir iš tos pusės sudaryti problemas ukrainiečiam Toresko gynybui. Šiai dienai jie turi tik tai priešakinį mūšį, tai yra pagrindinės pajėgos mušasi su pagrindinėm pajėgom ir kol kas neflanguoja. Tai šioje vietoje Toreckas laikos ir turi tikrai daug veiklos, kaip aš sakau, ir pranašumo. Mieste gintis yra lengviau negu miestą pulti. Šitoje vietoje ukrainiečiai tikrai laiko gerai savo pozicijas, pažiūrėsim, kiek dar atlaikys, bet
Vėlgi, tai yra laiko klausimas, kada miestas kris ir teks atsitraukti. Taip. Toliau judam Pakrovsko kryptimi. Tai čia Pakrovsko kryptyje, galima sakyti, mes turime kaip ir minėjau, Kurachivkos kryptyje apsupimas grėsiantis, nori, nenori, vienas iš grėsiančių apsupimo, tai yra bando rašystai per šitą pusę užeiti ir bando eiti kairiuoju krantu, išeiti ant Kurachovo, čia turėtų būti pralaida, jeigu neklystų šitoj vietoj, įsitvirtinti ir aišku bandyti uždaryti Kurachivkos kryptį. Kai matom, šitoje kryptyje Aleksandrivkoje rašystai turėjo iniciatyvą ir šiek tiek jau prasiveržė į priekį. Aišku, tikslas yra uždaryti, nepaleisti. Aišku, vėlgi kita kryptis Konstantinivka, Maksimilianivka, judėjimas lygiai taip pat judėjimas link Kurachovo ir bandoma lygiai taip pat eiti per aukštumas, vadinaja, išeiti būtent į šitą vietą ir taip pat uždaryti ukrainietiškas pajėgas. Bet kol kas čia neturi jokio didelio proveržio, bet aišku, tai yra laiko klausimas, apie kurį mes žinome. Ir situacija kaip ir aiški, kad tikslas yra pirmiausiai susitvarkyti čia ir toliau eiti link Pakrovsko. Aišku, didžiausia dabar iššūkis yra turbūt pirminis toksai Selidove. Tai mes jį turime čianai, taip, mes turim čianai Selidovę, kuri trukdo judėti rašystams į priekį, bet kai matom Selidovos langai Lisivka bei Pišnievė krenta ir rašystams darosi lengviau judėti į priekį per flangus, negu kaktomuša eiti į priekį. Selidovai tikrai puikiai vyrai laikosi, čia per dieną buvo, vieną dieną pasirodė rezultatas, kad buvo 260 karių sunaikinta rašystinių, tik judančių į Selidovą, tikrai pats mačiau, kai vyksta mūšiai, teko sėdėti vienam iš štabų brigados, ne pas brigados vadą, nes ten irgi yra savų niuansų, kai aš sakau, teko daugiau telefonų bendravom, bet per monitorius ant žemėlapio matėm, tikrai su kolega nuvažiavę, matėm daug įdomių situacijų, kur tikrai priėmimi sprendimai racionalūs ir su tais pajėgumais, kuriais bandoma išlaikyti Selidovą, šiai dienai kelia žavėsi, kai aš sakau. Priešui neleidžia lengvai judėti, aišku, mūšiai vyksta prie Selidovo prieigose, tai yra pirmose šachtose, kuris žinau, nes pro jas pavažinėdavęs nekartą esu, tai tik pamačiau, sakau, čia viskas aišku, kaip kas vyksta, įsidėstimas, nu, tikrai, ukrainiečiai laikosi, ten tikrai laikosi, aišku, šaudmenų trūkumas yra, nieks neslipė, ypač 120 kalibro trūksta minosvaidžio minų, bet, nu, yra kaip yra, iš to, ką turi, sakau, labai stipriai daro, aišku, Selidove jau su automobiliais lengvai nepajudėsi, čia jau kontroliuoja pilnumoj dronai. Aišku, ką bando dabar rašystai padaryti, tai yra pirmas dalykas apeiti iš flangų Selidovę, ją arba apsupti, arba priversti pasitraukti karius iš čia, užimti ir tokiu būdu judėti link Pakrovsko trimis kryptimis, tai yra geruoju keliu, čia tikrai idealus kelias. Asfaltas, toliau yra Mirhorodo kryptis, per Mirhorodą išeiti ir eiti šitą kryptimą. Reiškia, daryti standartinę situaciją kaip čia Sefjari. Aišku, Pakrovskas jau yra apšaudomas, teko ir pabūti paskutinį kartą, kada buvau Pakrovske, pasivažinėjau, bet atsargiai, kadangi buvo oras toks kaip ir čia, žemai debesis, dronai neskraidė, reiškia, apšaudimo nėra. Tai teko pamatyti, kaip kas ruošiamasi, gaila, mūšiai mieste, biškiai mūsų manimo yra ruošiamasi kitaip, bet ukrainiečiai priėmė tokią sprendimą, taip organizuoti gynybą, kritikuoti aš, kaip sakau, galiu, turiu tam, sakykime, teisę išreikšti savo nuomonę, bet, kai sakau, čia daug yra klausimų, kodėl taip ar kitaip, čia reiktų sės prie žemėlapio, diskutuoti, daryti mūšio planą ir tada spręs, kodėl taip jie priėmė tokį sprendimą, o ne kitokį. Bet sakau, čia mums yra turbūt lengviau iš šono stebėti, aišku, ten nuvažiuoja lygiai taip pat, nes
yra daug dalykų, kurių aš nežinau ir kuriuos jie žino, kodėl tai daro, todėl atsakyti sudėtinga būtų. Tai vat, Pokrovskas yra sekantis atakos objektas po Selidovės, kaip matom, ir čia bus tikrai dideli mūšiai. Miestas tikrai nėra didelis, tai yra 70 tūkstančių gyventojų miestas, kaip Alytus. Kad įsivaizduotumėt, dar po šiai dienai dabar gatvės puikiai atrodo, įsivaizduokit, gėlynai, viskas sutvarkyta, dar nėra miestas sugriautas. Vienetiniai pastatai arba prieigose, kur buvęs pramoninis rajonas, ten yra apšaudyti. O aš ir, nu, plus geležinkelio tiltai per geležinkelį. Viskas. O visa kita, tai yra miestas dar tikrai nuostabus ir gaila žiūrėti, kai tu žinai, kad, nu, po gero kokio pusmečio iš jo nieko neliks. Tai va, tai yra rusiškas pasaulis. To, kurio laukia didžioji dauguma mūsų vatnykų ir nori, kad rusiškas pasaulis ateitų pas juos, nes nori gyventi pagal tas panetkes, o naudotis vakarietiškas žinomas. Taip nebūna. Taip tikrai nebūna ir nebus. Turėsit pasirinkti. Nors ir dabar tie vadinami žduni laukikai gailisi, kad pasiliko Vuglidarė. Tai kad jūs čia trokštat to pasaulio arba sunaikinti Ukrainą, kad pastatysit ant kelių, ponai, ukrainiečių nepastatysit. Jie tikrai kovos. Ir kovos tikrai iki paskutinio kario, ką ir dabar matom. Priverstinai eis į frontą, nepriverstinai, bet jie eis ir savo darys. Tai va, toliau mes turim Vuglidaro kryptį, kaip ir buvo planuota, kad priešas eis, bandys išeidinėti ant būtent Dačią, Konstantinopolį, šitą kryptį, tai tą ir bando daryti šitom, šitokiais pleištais ir judėti priekį. Aišku, tokiu būdu aš bandys apsukti šitą grupiruotę, jeigu įsivaizduokim, kad pavyktų padaryti greitą prasiveržimą, nedaug dieve kažkas išeit šitą kryptimį ir kaip pavyzdys šitą kryptimį, kokią teritoriją patampa apsupta. Aišku, toliau grėstų šitos teritorijos apsupinėjimas arba išmušinėjimas. Bet taip neįvyks, manau, nebus tokios didelės greities, nes ukrainiečiai laikosi, tai čia kaip minimum dar pusė metų Rusijos kariuomenės darbo. Toliau mes turim kryptį Zaporižės. Čia rašistai bando aktyvuoti savo pajėgas. Pasirodė informacija, kad buvo sutelktos grupiruotės viena iš Mariupolio judėjo link Berdiansko, o kita iš Krymo, taip pat išjudėjo Berdiansko kryptis, kaip įsivaizduojam, kad buvo paremta labiau Zaporižės kryptie, kur atakos objektas turėtų tapti būtent Orichovas. Vis dėlto jie nenusirapinę ir bandys tai daryti. Čia telkia pajėgas, nes rezervai yra pritraukti iš Berdiansko, o iš Krymo pajudėjo Donecko kryptimi. Tai kaip vėlgi galima spręsti, kad buvo įmestos tikrai jau, nesakyčiau, kad paskutinės pajėgos, rezervai, bet tikrai ne pirmieji, po kurių yra didelė masiško pasirinkti. Tai va šitoje vietoje galima sakyti, kad tikrai ukrainiečiai išsekino pajėgas. Neveltų rašistai kreipiasi į Pietų Korėją su pagalba ir taip toliau ir taip toliau. Tai va, aišku, Zaporižės kryptį ne tik Orichovas, bet ir greičiausiai bus bandoma pasinaudoti šitais permestais pajėgumais Dniepro deltai išlaisint, padaryti iš pilkos zonos užimtą teritoriją, išeit ant krantų, o galbūt ir daryti persikelimą kažkur tai Hersono kryptyje ir tokiu būdu bandyti daryti dar vieną plasdarmą, iš kurio judėti į gilumą Hersono krypties, kad atkovoti jos teritoriją. Nes jie skaito Hersoną savo teritoriją. Čia kol kas rezultato, koks bus vystomas, aš negaliu pasakyti, tik tai galim remtis prielaidomis, nes kol kas tai yra tik tai juda pajėgos, kurios bando sustiprinti dabartinės pajėgas ir tokiu būdu leisti jausti stipriau dabar puolančiosiams pajėgom. Pasižiūrėsim, į ką tai įsivysi, sakau, situacija tikrai nėra dėkinga ukrainiečiams. Aišku, kilo daug klausimų, kadangi ukrainiečiai vis dar nepritraukia rezervų, daugiausiai mėto iš vienos pusės vieno flango į kitą flangą arba iš centro į flangą. Kurskas, atviršiai rotacijos didelės, rezervų nelabai metą, kad ten Kurske pasirodė keletas brigadų, kurios bando apšildinėti, taip sakant, kad lengvai įeitų į mūšius ir tokiu būdu paruošti kažkokiai operacijai. Nenustepčiau, kad planuojama atskira grupiruotė, tai yra kitiem metam ruošiama grupiruotė, nes apie daug tai kalbama, kad reikia ginkluotės, būtent pėsnikam ginkluotės, technikos ir viso kito. Tai gali būt, kad ruošiamos keletas brigados, sunku pasakyti, ar divizija, nes galbūt keisis
Ir valdymo organas dabar yra pagrįstas brigados principu, jisai buvo geras, kada ukrainiečiai darė ato zonoje operacijas, o kadangi dabar daro operacijas brigados lygvinyje yra per silpnos, nes vis dėlto gylis brigados yra tik iki 40 km, o kad užtikrinti pilnumoje reikėtų jau divizijos lygmens, tai va čia yra klausimas, į ką reorganizuosis šitos brigados, kurios dabar kaunasi būtent priekinėse linijose, ar nebus įvestos naujos brigados arba divizijos lygmuo, kur nebent dar gali būti korpusas, korpusas divizija yra daugiau mažiau panašus lygmuo su tom pačiam užduotim, su raketiniais padaliniais, kurie priema asmeninius sprendimus savo nuožiūrą ir gali kautis iki 100 km, tai reiškia naikinti savo nuožiūrą taikinius atrinktus pagal prerogatyvą iki 100 km. Ir tai palengvinti brigados bei batalionams vykdyti savo užduotis, išsekinamos priešą jau gilumoje. Tai va žiūrėsim, į ką tai įsivystys, nes realiai turi keistis struktūros, valdymo organas, būtent karo pats principas keičiasi, nes Rusijos kariuomenė jau kaunasi armijomis ir mažiausiai divizijomis, o ukrainiečiai išliko prie brigados struktūros. Tai reiks dabar palaukti, manau, kad žiemos periodas bus labai puikus laikas, kur bus ukrainiečiai išnaudos šitam reorganizacijai šitą laikotarpį ir tokiu būdu pabandys parodyti pavasarį kažkokį tai spurtą arba sprendimo prieimimą. Aišku, daug kaliams dabar artėjantis Amerikos rinkimai, tai visi stato, kaip sakyt, lažinasi to, kad laimės Trumpas ir ten viskas pasikeis. Pažiūrėsim, čia yra daug klausimų, apie tai aš nediskutuosiu, bus įdomu iš tikro pažiūrėt ir į ką tai įsivystės. Bet kokiu atveju turės kažkas įvykti, bet kas, kol kas sunku prognozuoti. Tai va, dar kartą dėkui, kad stebit kanalą, kad remiat per Contribee, kad remiat spausdami like, dalindamiesi. Aišku, daug tos informacijos nėra, kai matau dabar eteryje, būtent jau jeigu Lietuvos kanaluose, tai tikrai ne per daugiausiai tos informacijos yra. Prašom, junkite, stebėkit šį kanalą ir mes judame priekį. Kaip dažnai išeisim, sunku pasakyti, nes tikrai daug laiko atima būtent tai, ką dabar darom su mažiukais dronais, projektu, kurį bandom išvystyti, aišku, tikslai dideli iškelti, poreikis yra didelis, po to gero 8000 bei kilometrų su tų pačioj Ukrainoj, tai yra susidaryta gera nuomonė, geriai atsakė, kaip sakant, geri įvertinimai reikia, tik dabar reikia rasti finansavimą, va čia didžiausias iššūkis laukia mūsų. Tai dar kartą dėkui jums. Ir iki sekančio.